Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Kauno technologijos universitetas. Sveiki, radijo klausytojai, sveiki ir tie, kurie įsijungėte vaizdo transliaciją. Darius Matas sveikinasi su jumis ir laida Ekspertai pataria. Priminau, galite dalyvauti taip pat laidoje, jeigu naudojate išmanio žinių radio programėlę, tai galite savo klausimus arba nuomonę siūsti štai ten. Aš esu atsidaręs, matau ir galėsiu įtraukti jūs taip pat į mūsų diskusiją. O šiandien kalbame apie mokslo slėnius. Valstybė į mokslo slėnių kūrimą ir vystymą investavo 100 milijonų eurų, nors siekta, kad slėniai taptų svarbių įrankių, padėsinčių plėtoti mokslo verslo bendradarbiavimą, kad čia steigtųsi inovatyvios įmonės, viešoje erdvėje netrūksta kritikos, esą turima infrastruktūra yra neišnaudojama, nesulaukto proveržio. Kaip veikia mokslo slėniai ir kokiais pasiekimais jie gali pasigirti, apie tai mes šiandien laidoje diskutuojame su Kauno technologijos universiteto nacionalinio inovacijų ir verslo centro vadovu Mindaugu Bulota. Sveiki. Sveiki. Gerai, grįžkime šiek tiek atgalios, kai pradėti buvo kurti slėnį Lietuvoje, buvo daug sukelta iš tikrųjų lūkesčių ir vilčių, kaip pasikeis Lietuva ateityje. Kodėl apskritai tų mokslo slėnių reikia? Kokia yra jų pagrindinė funkcija, kaip jie gyvuoja, kokia yra ta jų esmė? Visų pirma, tai ne tik yra mokslo, bet tai verslo, mokslo ir studijų integruoti centrai. Visi labai mėgsta pabrėžti mokslą, bet ten yra ir verslas, ir studijos, ir jų iš esmės tikslas yra integruoti, kurti ekosistemą, nes, kaip mes žinome, inovacijos tiesiog negimsta savaime, jom reikia ekosistemos, reikia žmonių, reikia laboratorijų, reikia verslo, kurie kurtų produktus ir parduotų. Tai jų toks pagrindinis ir yra tikslas – burti inovacijų ekosistemą, kurios įgalintų kurti naujus produktus. Kodėl valstybė turi to rūpintis? Na, nes tai yra milžiniškos investicijos. Per 300 milijonų eurų yra investuota į slėnius Lietuvoje. Kaip žinom, visos pažangios šalis Europoje, tiek už Europos ribų, jos daug investuoja inovacijas. Valstybės prisideda, nes tai yra be abejo didelė rizika, tai yra kuriami nauji produktai, pagrįsta naujomis žiniomis, kurios dažnai ir neišvirsta į produktą ir verslui finansuoti savo pajėgomis, tai būtų labai sudėtinga. Todėl čia ateina valstybė, kuri investuoja papildomas lėšas ir tai padeda skatinti netgi naujų rinkų atsiradimą, taip pat naujų visiškai pramonės šakų atsiradimą. Gerai, pakalbėkime vis tik apie tą kūrimą vertę. Na, kokia ji yra apčiopiama vertė, kurią pajustų ne tik mokslininkai, bet pajustų ir, na, Lietuvos gyventojai, verslo atstovai, bet, na, Lietuvos gyventojai, ko gero, irgi per verslą irgi tą naudą gali justi. Tai mes ją galime išmatuoti. Tai žiūrint per tą prizmę mokslo, verslo ir studijų, iš mokslo pusės slėniai įgalino mus būti konkurencingiams tarptautinėje rinkoje, vystyti projektus su tarptautiniais partneriais. Kauno technologijos universitetas vykdė 29 programos horizontas 2020 projektus. Tai tikrai, manau, nebūtų įmanoma be slėnių infrastruktūros, nes jinai yra moderni ir neretai partneriai netgi būna ir nustebę, kad mes turime tokią infrastruktūrą. Žiūrint iš verslo pusės, būtent Nacionalinis inovacijų verslo centras Kauno technologijų universitete buvo įkurtas, kad padėti verslui surasti atsakymus universitete, kad nereiktų patiems ieškoti per asmeninius kontaktus ir panašiai, kaip senais laikais buvo daroma. Mūsų užduotis tai daryti profesionaliai ir užtikrinti testinumą darbų, taip pat įgalinti tą pačią infrastruktūrą ir be abejo studijų perspektyvo žiūrint, tai studentai, ypač magistrantūros ir doktorantūros lygmens studentai, jie turi galimybės atlikti savo tyriamuosius darbus, pagilinti žinias ir be abejo jie paskui dirba Lietuvos įmonėse, kuria naujus produktus jau įmonėse ir tai prisideda prie ekonomikos augimo, naujų produktų, naujų rinkų kūrimo įmonėse. Tai grinai matuoti per tą prizmę slėnio kaip po tokio, kaip fizinio pastato, tai būtų pernelyg siaura, reikėtų žiūrėti į platesnę prizmę.
Tai ta kritika, kuri yra viešoje erdvėje apie tai, kad slėniai ir investicijos į juos neatsiperka, ji yra nepamatuota, ar mes tiesiog tą atsipirkimą kažkaip kitaip turėtume matuoti? Aš manau, kad mes turėtume pažvelgti plačiau, kaip ir minėjau, inovacijos pačios savaime negimsta, yra daug dedamųjų, yra ekosistema. Būtent slėnių užduotis yra sutelkti mokslo verslo potencialą, jį išnaudoti, o paskui produktai būtų kuriame įmonėse ar naujai kuriamuose startuoliuose ar jau esančiose brandžiose įmonėse ir taip eksportuojant būtų kuriama ekonominė vertė. Tai metodikos, kaip tą tiksliai apskaičiuoti, nėra, tai yra labai sudėtinga. Vertinant iš mokslo pusės mes galim pasakyti, kad vykdyti horizonto programos projektai, jie verti bemaž 8 milijonų eurų, tai yra konkrečios pajamos, taip pat Kauno technologijos universiteto, jeigu imti kaip pavyzdį, per paskutinius 2 metus verslui suteikta paslaugų už bemaž 7 milijonus eurų, tai tos pajamos ir konkrečios gaunamos, bet kaip ir minėjau, mes turėtume žiūrėti į platesnę prizmę. Toj pačioje ekosistemoje veikia ir Kauno technologijos universiteto verslo inkubatorius, kur kūrėsi startuoliai, naujos įmonės. Nuo 2012 metų jau sukurta daugiau nei 300 darbo vietų, sumokėti keli milijonai eurų mokesčių. Tai ta visa ekosistema tikrai yra gyva ir jinai, manau, atsirado, buvo įgalinta būtent šios investicijos. Lietuva yra pakankamai maža valstybė. Mokslo slėnių yra ne vienas, ne du, net ne trys. Ar ne per daug į Lietuvą? Ar nebūtų racionaliau visko koncentruoti viename? Na, man čia šitas klausimas galbūt per sudėtingas, nes tai yra politinis sprendimas. Aš daugiau galiu šnekėti per Santakos slėnio prizmę, kur būtent mūsų centras ir koordinuoja šiai dienai veiklas. Taip pat KTU yra narys Nemuno slėnio, kur per Nemuno slėnio prizmę mes aktyviai dalyvaujam maisto inovacijų projektuose. Apsiimti, spręsti, ar reikia ar 5 ar 4, čia manau... Čia gal klausimas apie tai, ar mes turime išteklių pakankamai pajėgumų žmonių galinčių ten dirbti, kurti? Manau, kad tai strategiškai buvo tikrai geras sprendimas. Žmonės kuria inovacijas, be abejo, laboratorijos pačios nedirba ir sakyčiau, labai yra svarbu užtikrinti tą testinumą darbų. Pirmas žingsnis buvo žengtas, dabar reikia toliau tęsti, investuoti į žmonės, edukuoti juos. Mes žinome, kad įranga mokslinė dažnai yra sudėtinga naudoti, reikalingi tam tikri resursai ir be abejo žmonės turi turėti tam tikras žinias. Tai džiugu, kad doktorantūros stipendijos buvo padidintos, doktorantų skaičius didėja, taip pat ir aplikacijų skaičius daugėja, tai aš manau, kad einama teisinga linkme, nes būtent žmonės ir įveiklina tą įrangą. Na, įvairios inovacijos yra skatinamos įvairiais lygmenimis, tiek mokslo institucijų, tiek verslo atstovų, tiek valdžios atstovų. Ar tokių slėnių atsiradimas ir infrastruktūros sukūrimas, laboratorijų atsiradimas, jis užkrėtė tuo pavyzdžių studentus, ar matote, kad daugiau studentų domis inovacijų kūrimu, nori ten dirbti ir veikti, jau galbūt veikia? Be abejo, aš manau, kad tai vienareikšmiškai padidino norą kurti, supratimą apie inovacijas, kas tai yra naujo produkto kūrimas. Mes taip pat Kauno technologijos universitete esame įtraukę ir studijų programą verslumą ir produkto kūrimą kaip papildomą modulį, tai studentai gali susipažinti su šiuo procesu. Modernios laboratorijos tikrai pritraukia studentus, netgi juos paskatina stoti į doktorantūrą, toliau tęsti savo tyrimus, nes jie mato, kad yra bazė, yra perspektyvos ir yra, kaip minėjau, ekosistema, kuri yra dinamiška. Tam pačiam Santakos slėnyje vienas iš partnerių yra Kauno mokslo ir technologijų parkas, kuriame yra bemaž 100 įmonių ir ne viena įmonė jau sulaukusi daugiau nei 1 milijoną eurų investicijas, tai tikrai ta sinergija yra, jį didėja ir tie patys studentai atranda verslo nišas. Mes
kaip universitetas organizuojame kasmet renginį Technorama, kur pristatomos naujos technologijos. Turime vidutiniškai kasmet apie 70 technologijų pristatomų. Artimai bendradarbiaujam su investuotojais, kurie ateina įvertinti kaip komisija visų pirma šias technologijas, bet taip pat ir randa įdomių projektų investuoti. Tai tikrai vienareikšmiškai šią investiciją paskatino inovacijų kūrimą. Kaip atrodo tas, na, visas produkto kūrimo kelias, inovatyvaus produkto kūrimo kelias, nuo sumanimo gimimo, nežinau, mokslininko galvoje iki tol, kol mes jau jį matome rinkoje ir galbūt jau naudojamės? Dažniausiai tai prasideda nuo kažkokios problemos identifikacijos ir tada sprendimo būdo ieškojimo. Tai gali būti įvairūs sprendimai techniniai, gali būti tiesiog pasinaudojant esamomis priemonėmis, jas panaudoti kažkaip inovatyviai, naujai, kuriant naują sistemą. Yra įvairių būdų, tada dažniausiai pereinama į kitą etapą, kur tiesiog bandoma, ar šitas sumanytas sprendimas sprendžia problemą, ar reikalingi tobulimai, dažniausiai būna ne viena iteracija, ir čia vat būtent kaip šnekėjom apie valstybės investicijas, kodėl jos reikalingos, čia reikia šitame etape tikrai pagalbos, nes tų iteracijų būna daug, jos nepigiai kainuoja, iš žmogiškų išteklių perspektyvos, neretai ir įrangos, ir paskui sekančiame etape gimsta produkto prototipas, kuris gali būti bandomas su potencialiais klientais ir panašiai. Tai tas kelias yra tikrai netrumpas, priklausomai nuo technologijos be abejo gali užtrukti ir dešimtmečius. Mes žinom, kad informacinių technologijų srityje tos inovacijos atsiranda šiek tiek greičiau. Jeigu imsime medicinos, kur reikia validavimo, reikia be abejo ne vieną kartą validuoti, užtikrinti saugumą ir taip toliau, tai gali būti ir 10-20 metų. Kartais gali niekada tas produktas neišvysti rinkos, nes tarkim, na, nepasitvirtino kažkas ar ne, arba jis nebuvo sprendimo būdas problemą išsikeltą įspręsti. Kiek tokių sėkmingų iš tikrųjų produktų, projektų, inovacijų pavyksta sukurti, na, kuriamis galbūt jūs labai džiaugitės ir didžiuojatės? Na, paėmus netgi pasauliniu mastu, statistika rodo, kad bemaž 1% idėjų pavirsta kūnų, pavadinkim, pavirsta produktu. Ir pats procesas produkto vystymo, inovacijos kūrimo leidžia daug išmokti, sužinoti. Jeigu mes šnekėsime apie studentus, tai jie sužino tą visą procesą, gali nuėję įmonę dirbti jau iš karto prisidėti prie įmonės veiklos, kuriant naujus produktus ir panašiai. Tai tiesiog kuria žinias ir per tai atsiranda vertė. Kauno technologijos universitete vykdoma daug projektų, kaip minėjau, ir su Europos partneriais, ir nacionalinėmis lėšomis finansuojamų, tai galėčiau paminėti kelis projektus, ne per seniausiai straipsnis yra pasirodęs apie išmanę apyrankę, kuri gali diagnozuoti prieširdžių virpėjimą, kas yra tikrai labai svarbu ir visuomeniai, nes tai gali užkirsti kelią dideliai tragedijai. Čia yra tikrai ne vieno projekto, tarptautinės komandos ir bendradarbiavimo su kitais universitetais rezultatas. Laboratorijose kūriamos ir bioskaidžios pakuotės, ir vandens valymo sistemos, kaip minėjau, maisto kompetencijų centre kūriamas funkcinis maistas, naujo tipo baltymai. Ne per seniausiai projektas vienas baigėsi, kur buvo naudojama ultragarso technologija nustatyti odos vėžio pirmasis stadijas. Kaip mes žinom, tai yra labai svarbu pirmoje stadijoje sugebėti nustatyti vėžį, kad būtų galima efektyviai su tuo kovoti. Rinkoje jau keletą metų galima rasti produktą tokį, kuris mažina rankų drebėjimą. Tai yra irgi mokslinio darbo ir paskui iš to sekusios įmonės
produktas, bendradarbiaujant su biomedicininės inžinerijos institutu Kauno technologijos universitete. Tai tų technologijų tikrai yra nemažai, daug jų vis dar yra vystoma ir, kaip minėjau, galima kai kurias jau netgi ir įsigyti. Paminėjęs bendradarbiavimą, čia ko gero jis yra toks raktinis žodis. Jis privalo būti ir tiek tarp mokslo ir verslo, ir valstybės ir mokslo, ir valstybės verslo tam tikrais atvejais. Ne visada bendradarbiavimas yra puikus ir ne visada jis vyksta sklandžiai ir įvairių iš tikrųjų tam yra iššūkių. Kas jūsų manimų paskatintų glaudesnį tą ryšį ir kas galėtų užtikrinti, kad dažniau bendra veikla baigėsi tokiais gražiais rezultatais? Ne, kaip viena iš iniciatyvų Santakos slėnio asociacija inicijavo bendrą tyrimų fondą, kur Kauno technologijos universitetas, Lietuvos sveikatos mokslo universitetas, Vytauto didžiojo universitetas ir Lietuvos energetikos institutas finansuoja tarp institucinius, tarp disciplininius projektus. Ir tai yra iniciatyva grinai universitetų, kur investuojamos savos lėšos ir mes matome tą didžiulį susidomėjimą ir mokslininkai tarp institucijų bendradarbiauja ir tai yra tokia paskata ir galimybė vėliau ateityje vystyti didesnius projektus ir produktus. Nes vienas iš uždavinių ir yra, kad tyrimas, kuris finansuojamas potencialiai, galėtų tapti produktu kelių metų ar kelių dešimtmečių, kaip minėjau, kai kuriais atvejais perspektyvoje. Dabar mes galime kalbėti apie 5 metų veiklos rezultatus reikės, ar ne? Ar tai yra pakankamas laiko tarpas, kad mes matytume, ar pasirinkta kryptis jau yra sėkminga? Ar vis tik slėniam reikia daugiau skirti laiko? Na, žiūrint iš tarptautinės praktikos Prancūzijoje, Olandijoje, kitose šalyse, tai ekosistemos kūrimas užtrunka dešimtmečius. Visų pirma, reikia be abejo investuoti į infrastruktūrą, kas jau buvo mūsų atveju padaryta. Tada yra žmonės, kurie turi būti atitinkamai išsilavinę, be abejo, verslo čia indėlis irgi labai svarbus, kuris padeda identifikuoti esamas problemas ir kartu su mokslininkais ir studentais ieškoti atsakymų. Tai 5 metai yra labai trumpas laiko tarpas. Kaip minėjau, kitos Europos šalis senbuvės, jos jau dešimtmečius vykdo veiklas ir pradeda tik dabar matyti pirmus rezultatus. Aš tikiu, kad po 5-10 metų tai dar labiau suaktyvės bendradarbiavimas ir matysim daugiau produktų, kurie yra eksportuojami į užsienio rinkas ir taip kuriama ekonominė vertė tiek visuomeniai, tiek valstybei. Kaip atrodys būtent slėniai, apie kurias mes kalbam po 10 metų Lietuvoje, yra kažkokia kryptis, vizija, kur link reikėtų keliauti? Aš manau, kad vizija yra tolesnio bendradarbiavimo ir integracijos. Jau ir šiai dienai veiklos yra už fizinių pastatų sienų. Vyksta tyrimai ir laboratorijose, kurios nėra priskirtos slėniui, žiūrint iš investicijos perspektyvos, laboratorijos universiteto įveiklinamos įvairiose projektuose. Kaip ir minėjau, įmonės esančios Kauno mokslo ir technologijų parke pačios investuoja į tam tikrą įrangą, kuri galbūt labiau yra pritaikoma konkrečiau taus produkto vystymė ir panašiai. Tai tas supratimas didėja, daugėja partnerių. Šiais metais prie Santakos slėnio asociacijos prisijungia Kauno klinikos ir Kauno mokslo technologijų parkas, kaip minėjau. Mes matom čia didžiulį potencialą proveržio brandolinės medicinos, nes tai galima puikiai apjungti Kauno potencialą tiek medikų, tiek KTU fizikų, tiek energetikos instituto ir Vytauto didžiojo universiteto mokslininkų. Tai būtų puikiai sinergija ir neperseniausiai girdėjom iš branolinių tyrimų centro CERN, kuris yra Šveicarijoje, kad Lietuvoje bus steigiamas verslo inkubavimo centras. Tikriausiai čia teko ir girdėti spaudoje.
Tai manau, kad tai yra puikus įrodymas, kad slėniai yra reikalingi, nes be šios infrastruktūros, be mokslininkų tenai dirbančių, nemanau, kad turėtume tokią galimybę bendradarbiauti su branduolinės fizikos tyrimų centru. Ir toliau, manau, yra tikslas tik didinti tarptautiškumą, įtraukti daugiau partnerių Lietuvoje, plėsti fondą, kurį minėjau, kuris skirtas tyrimams, įtraukiant ir verslo atstovus ir skatinant tą bendradarbiavimą ir tarpdiscipliniškumą. Na, Lietuva konkuruoja ir tarptautiniu lygmeniu ir, na, aišku, pasaulyje mes labai gerai žinome silicio slėnį. Kaip Lietuva atrodo užsienio kontekste, kitų šalių kontekste ir galbūt kažkada turėsime tą sėkmę ir tapsime irgi silicio slėniu? Manau, kad, kaip ir minėjau, mes turime šansą tapti greičiau, nes galim pasinaudoti patirtimi kitų šalių, tai mums nereikės tiek daug metų, kiek reikėjo kitiems, 30-50 metų prireikė kitiems, kad ta ekosistema būtų pilnai įveiklinta ir pradėtų generuoti produktus. Be abejo, turim suprasti, kad Amerikos rinka yra kitokio masto negu mūsų, tai gal masteliu mes nepasieksime to pačio lygmens, bet manau, kad mūsų uždavinys yra būtent panaudoti mūsų potencialą, jį veiklinti, kuriant naujus produktus, kuriant inovacijas, kurios būtų žinomos pasaulyje. Neretai girdime apie įmonės vienaragius, tai manau, kad irgi slėniai tai yra puikiai galimybė atsirasti toms įmonėms vienaragiams. Kas nežino, tai yra įmonė, kuri vertinama milijardų dolerių ar daugiau, nes tik inovacijos, unikalios inovacijos gali Lietuvai duoti tą vienaragį. Tai va, tai aš manau, kad einam teisingą linkmę. Silicio slėnis gal jau kaip konceptas yra atgyvenęs iš tikrųjų, nes tai yra puslaidininkių verslas, kuris apie 70-uosius prasidėjo. Dabar mes turėtume tikriausiai žiūrėti galbūt į dirbtinio intelekto slėnį. Ir Kauno technologijos universitetas yra išgryninęs kaip vieną iš strateginių krypčių būtent dirbtinį intelektą. Kągi, belieka palinkėti sėkmės darbuose, o aš priminsiu, šiandien laidoje ekspertai patarė apie mokslo slėnių įtaką šalies gerovį, žmonių geroviai ir jų atsiperkamumą. Kalbėjome su Kauno technologijos universiteto nacionalinio inovacijų ir verslo centro vadovu Mindaugu Bulota. Dėkoju Jums už pokalbį ir dėkoju gerbiami klausytojai bei žiūrovai, kurie buvote kartu. Aš Darius Matas, linkiu Jums gražios dienos. Laidą ekspertai patarė pristato Kauno technologijos universitetas. Ekspertai pataria.